Betsafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Gargždai prieš Utenos. Uniclub Casino Juventus, tai yra antrosios šio vakaro rungtynės. Biržo kamuolys, jį laimi svečiai iš Utenos miesto, Paliukėnas. Tai pati daro taškų sąskaitą. Tiesa, šį kartą Povilas Šakinis, vyriausiasis Gargždų treneris, jį paliko ant atsarginių suolo. Čia greita ataka, Paliukėnas, du taškai. Negalima taip priminė apie save. Šiaip netrumpas kelias atvykti. Geros 5 valandos. Viena pagrindinių priežasčių, kodėl ne Beniušis pradėjo rungtynės starto penkete, nors šiaip Beniušis per pastarąsias ketverias rungtynės rinko po 21 naudingumo balą. Jau Kirkas. Oi, puikus perdėjimas, gražiai nusimeta kamuolį ir Staniulis. Tobula Gargždų ataka, 3 taškai. Ir toliau Staniulis lieka ant suolelio. Jau Kirkas iki galo, Kazakauskas laiku ir vietoje, antrasis šansas išnaudotas. Ir vis tiek vienas smagesnių tandemų vidurio polėjo pozicijoje visoje lygoje. Na taip, ir dėjimai, ir blokai, čia vienas tokiu, kitoje skirsto blokus varžovams. Na šiandien jis tiesiog yra iš esmės terrorizuojamas Palangoje. Aurimas. Tai yra 29 iš 39. Linčas, daug judesių, sunkus, nedengiamas jau metimas. Elstonas ginasi prieš jį. Jokių šansų, aš tau pasakysiu, Elstonas šiandien neturi. Jeigu Staniulis žaistų į baudos aikštelę dar. Tas pats vienas taškas skiria ekipas, Braunas. Sunkus jo metimas. Polinto pilu, kasgi jam nutiko. Na taip, ilgą laiką jau buvo Runkauskas praleidęs ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir štai tokius taškus. Vienius čia užtvara. Perdavimas Urbanui. Ekstra perdavimas Beniušis. Wow. Puikiai. Tiesa, Vaidas Čeponis nusipelnęs Lietuvos krepšinio flagmanas vertas pasveikinimo gimtadienio proga. O Džošas Niukirkas siunčia linkėjimus Čeponiui. Ernesto Jonkaus žaidimas trečiajame kėlinyje. Jis lieka ir ketvirtajame ketvirtyje ant parketo. Romančenko. Dovidas, 3 taškai. Pasiekti kamuolio ore. Kokios grumtynės tarp Beniušio ir Nikoličiaus baudos aikštelėje. Tuo metu veteranas Ruikis. Tas mažas ypač nusiteikimo prasme. Nepaisant to, jog Utena tarsi laimėjo 12 taškų skirtumų. Džošas Niukirkas prieš Lietkabelį. Tada jau turės ne tik tai tarpusavio pranašumą, bet dar ir vienos pergalės pranašumą. Kitaip sakant, jau Lietkabeliui reikėtų 11 Juvės atgavotas kamuolys puolime. Linčas. Du jo taškai, dabar jau Beniušis bejėgis. Ir tiek daug kontakto, Mantas Ruikis vėl buvo ant parketo parkritęs. Washingtonas, 3 taškai. Dabar jau Juvė reikia arba perim kamuolį, arba greitai prasižengti ir super greitai padaryti. Vėluoja viskas. Štai taip, Gargždų krepšininkai. Wow, wow, wow. Povilo Šakinio komanda.